Sveiki visi Namsų Nišin kanalo žiūrovai, su jumis Irmius Live ir šiandien pristau dar vieną Black Ops 2 gameplay'o. Tai šį kartą bus 30-0 ir atrodo 28-29 gunstrykas, nes vieną 2 kilus Lightning Strike'o gavau. Tai va, tai mano šiandienos tema bus tai, kad mūsų namuose komanda yra Black Ops 2 10 sezono lygos nugalėta, tai tikslas buvo turbūt 7 sezone pirma vieta, tai mes užimėm antrą, o dabar 10 sezone užimėm pirmą. Konkurencija nebuvo stipri, tai kažkiek ten mačių pažaidė, atrodo 45 pergalės surinkę laimėjimą. Ta dalyką, ir iš tikrųjų tiesiog šiaip toks va, kaip tikslas, nes streaminom nemažai League Play'ų ir šiaip ten vis laik daug gerų žaidėjų būna, tai iš tikrųjų labai yra šaunu užimt komandos rankę pirmą vietą. Bet, skaitasi, komanda daugiausia taškų surinkus, tai, kaip ir gera komanda skaitamės, tai va. Bet to, prieš porą dienų taip pat streaminom Desert of Run 6 turnyrą, tai žaidėmėjame ir, nugalėjome vieną klaną ir prieš kitą klaną pralaimėjome, kuris nužygiavo iki trečios vietos to turnyro. Tai iš tikrųjų, normaliai iš tikrųjų. Tikėjomės iš tikrųjų, kad bus labai sunku, tai taip ir buvo, ir nieko ypatingo, iš tikrųjų svarbu padalyvavome ir šiaip nemažai visų streamą žiūrėjo ir buvo linksma iš tikrųjų dėl tų dalykų, tai va, tai turbūt dėl kito lygos sezono neįsime, nebent šiaip truputį žaisime, ir live streamai irgi nežinau kaip bus su jais, bet kažkokie live streamai vis tiek bus. Video taip pat visą laiką bus, dabar ir kaip tik vat mėnesis iki gaustų ir aišku, nuobodoka ir video žiūrėti, viewsai sumažėja ir viskas, ir nėra tokios motyvacijos video daryti. Na, bet tai yra tik vienas mėnesis, iš tikrųjų, turbūt tokių video įkalsime iš tikrųjų ir degausti ir iš tikrųjų greit bus. Tai va, tokie dalykai, nes šitų gameplay'ų pilna labai gerų visokių susikaupė ir, tiesiog, kai iš jų nieko nepadaryti irgi šiaip gaila, tai tas video vis tiek reikia skurti iš kokius. Ir šiaip tikiuosi, kad jums iš tikrųjų yra įdomu žiūrėti vodų vis dar, kad bent kažkiek, nes žaisti man tai nusibodo iš tikrųjų, bet jeigu su komanda žaidžiu vis tiek vis laik labai įdomu būna, nes paimėm, užėmėm pirmą vietą lygoje, ten kokį turnyrą sudalyvauja, dar kur nors iš tikrųjų geras dalykas iš tikrųjų, tai tokie reikalai, bet o greitai bus Battlefield 4 po kelių dienų beta atsidarys visiems ir planuojame parsisiųsti ir pažaisti ir video kokį padaryt, nes kaip ir visi įžais, visi video darys, tai vat ir iš mūsų bus apie Battlefield video, tai pažiūrėsime, kas ten naujo iš tikrųjų bus, nes aš daug Battlefield 4 nesidomėjau, tai iš tikrųjų bus kaip naujiena, man ten nemaža tokia ta beta versija, tai vat įdomu bus pažiūrėti, kas ten tokio bus, nes kaip ir tikrai, man atrodo, nemažai žmonių siūsis ir iš jūsų siūsis, tai galėsim iš tikrųjų, kad tu ten pažaisti, kad tiesiog susitarsim kažkaip su visais. Tai va, tai tokie reikalai iš tikrųjų. Jeigu dar nežinojote, tai mes turim Facebook page, Twitter page, tai Facebook'e turbūt daugiausiai visko postinam, nuotraukų, visko. Ten jeigu koks stream ir panašiai, tai galite palaikinti Facebook page'ą, jis description'e bus, facebook.com/namsonation. Ir, ką aš daugiau galiu pasakyti, iki kitų susitikimų, su jumis buvo Irmius Live ir iki.